Labai džiaugiamės pergalę. Faktas, kad ta rotacija trumpa, bet tie šiandien visi žaidėjai atidavė visą save ir malonu. Treneriai tokios rungtynės labai malonios, kai daugiau netgi kartais stabdyti reikia komandą, negu ragint, kad žaistų. Tai labai džiaugiamės ir sveikinam mūsų sirgalius ir sveikinam su artėjančiam šventėm. Praėjusią savaitę buvo irgi neblogas mačas tikrai Kaune. Šią savaitę iškovota pergalė prieš irgi elitinę LKL komandą. Kiek jaučiate iš vidaus tą emocinį pakilimą ir žaidimo gerėjimą? Tai jaučiasi, žinot, čia prasidėjo nuo rungtynių namie su Gargždais. Pasiėmėm, iškovom pergalę ir kažkokį tai automatiškai duoda komandai impulsą tos pergalės. Tada rungtynės geros, sakyčiau, Utenoj. Taurės rungtynės, tada tos rungtynės su Žalgiriu ir žaidėjai, kaip sakau, atranda pasitikėjimą pirmiausiai savim. Ten taktiniai dalykai, daug kas nuo trenerio priklauso, bet matosi, kad žaidėjai ypač polime mėgaujasi ir atranda tos tokius ir sunkius metimus, po kurių, kad ir pramestų, mes plojam, nes jeigu atliktas derinys ir vis tiek yra sunkus metimas, reiškia gera gynyba, netidavė tau lengvo metimo, tai nereikia panikuoti dėl to ir aišku, gynyboje begalės skylių ir sunku, bet vėlgi, mes žaidžiam tą mažą rotaciją paskutintas kelias rungtynės, daug patys pakankamai greitai atakuojam, tai daug tų atakų. Pastaruoju metu McNeil ir Jurgenso tandemas gali net priminti praėjusią sezono Žagarą su Davisonu, atrodo milžiniškų pasitikėjimų žaidžia šie gynėjai, nors sezono startas nebuvo jiems pats geriausias. Kas lėmė jų tokį atsiskleidimą? Na, Karlosui, tai jeigu apie Karlosą kalbant, tai jam sunkiausia buvo ta tranzicija į pirmą numerį. Mes tikrai jo nesivežėm kaip pirmo numerio. Turėjo Brevinas būti tas kombinis gynėjas plus Grenda, kurie pirmoji pozicijoje, bet kaip matėm ir rokiruotės darėm ir Karlosui atiteko ta pirma pozicija, tai jam sunkiausia buvo pripras, manau, prie to, jis niekad nėra žaidęs ir visai smagiai žiūrisi šiai minutei, tikrai smagiai žiūrisi tiek jo rezultatyvumas, tiek perdavimai, tas komandos sustatymas, visai esam patenkinti, o McNeilas tiesiog pradėjo daryti tai, dėl ko mes jį pasikvietėm, tai yra mesti. Su juo būta daug pokalbių dėl nemetimo, ne tai, kad nepataiko žaidėjas ar ką, bet toksai dvėjojo savo metimu, tai dabar panašu, kad to nedaro. Justinas Marcinkevičius tapo rungtynių X-faktoriumi, ar turi potencialų jis stabiliai duoti ženklų indėlį polime komandai? Nekalba apie gynybą, nes tikrai jis ten duoda daug. Tai mes tikimės, žinot, mums dabar kiekvienas žaidėjas svarbus, bet ir sakau, šiandieną Kelečius lemiamų momentų pasiėmė kelis kamuolius svarbius, Mačiauskas išėjęs davė laiko palsėti kitiem ir tikrai neblogai atstovėjo gynybai. Tai kai 8 žaidėjų rotaciją naudojimum visi labai svarbus ir tikim, kad Justui taipogi šitos rungtynės gali būti tos proveržio, kur duos daug pasitikėjimų. Kokia Igno Vaitko situacija? Turi skausmą pėdoj, nesakyčiau, kad jinai yra bloga. Jeigu taip žiūrint, gal jeigu būtų finalas, tai galbūt ir žengės į aikštę, bet vėl, mes suprantam, žaidžiam į savaitę vienas rungtynės ir dabar viską pastatyti ant šitų rungtynių ir rizikuoti likusių sezonų mes nenorėjom, tai žiūrėsim, kaip ta koja gys. Lovre Bašičius išvyko, ar ieškote pakeitimo dar jo poziciją? Taip, mes ieškom, bet jau čia turbūt jūs tradiciškai visų trenerių klausėt. Tai aš tą nuvalkėtą frazę, matot, kaip Žalgiriui sunku yra žaidėja, tai ne, iš tikrųjų faktas, kad ieškom, kažkokių kandidatų turim, bet nieko konkretaus, ką galėtumėm atsivežti ir kas negriautų to, ką po biškį lipdom. First of all, congrats to Novičius team. They play, the moment they are playing very great basketball. Congrats to coach Petrauskas. For sure, our defense today was, how to say, to not say some bad word, terrible disaster. And of course, if team play like this, that's always how coach prepared the team, how he prepared the game. That's my fault. We didn't stop their 1-on-1 game. I think today, even I don't know. We didn't have any stop 1-on-1. Who tried to score from 1-on-1 situation, he scored. And
didn't make fouls when we need to make fouls. I didn't reach the players to let them know what is their strength. McNeil shoot 12 from 15. Okay, he took 15 shots, but you know, he cannot make 12. So too many situation, and if you receive 106 points and opponent score just 8 threes. Let's talk about us, about our defense, and like I said, coach is always, team is always playing how coach prepared the game. So, Coach Kedaini also did problems in previous years. What is uncomfortable with this team's playing style? I mean, it's different rosters, different everything, but still, you know, I think, I'm not sure, but I don't know how many lost I have against Neveži, so I try to explain also to my players. I didn't explain, it's also, you know, I must find different way to try to convince them. At this moment, 5 consecutive losses, what is the most important thing to break out of this unsuccessful streak? Yes, for sure. I mean, how to say, we are in tunnel right now. Before that game, like, okay, we can find some explanation for that game. We don't have any excuses. Maybe that game show where we are right now, and only thing what we can do is stay together and try to play, first of all, try to play better defense. One positive thing of today is that Paulius Valinskas returned to the court. How important is this player to your game? Yeah, we are without point guards, you know, like Vala is first game after injury, for sure he cannot find the rhythm in offense, but about defense, like, you know, if you want to play defense, you don't need point guard. You need 5 players who want to play defense, because defense is defense. It's not like playmaking. We need 5 players who will play defense.